pakankamai anksti, kad neskubėti, nestresuoti, nepapulti policijai į rankas, kaip matėm kai kurie kolegos, jau mokėjo būdelės. Ir ramiai atvažiavom, praktiškai pirmi. Ir vat, praėjom administracinę komisiją, vieni iš pirmųjų, ir viskas labai greitai vyko. Tik tai iš tikrųjų sužinom tokią žinę, kad nebus vykdomas tiesinis ruožas, tai šiek tiek mus nuliūdina, negalėsim pasibandyti automobilio ant šitos dangos, kuri, kiek žinom, Saremoje jinai yra specifinė, ir tikrai norėjom ją pačiupinėti. Tai nežinau, kaip čia, gal patiems teks užsidaryti, o gal startuosim. Nebandė, tai va tiek.